Tai gerai, suma, ką turėjom iki šiol. Async reikia, kad galėtum awaitant. Taskas yra darbo abstrakcija. Predas yra cepaluškės abstrakcija. Kai taskas negražina nieko, tu gražint turi vis tiek completed task. Kas yra statinis properties iš tasko atėjęs. Taskui nebūtina async, nes jo viduje nieko gali ir nelaukti. Bet kažkas, kas yra sunkus, turėtų turėti galimybę būti sulauktas ir neblokuoti. Todėl jį padarai kaip task. Alright. Async voidas yra galimybė, bet tai yra nešvaru. Kodėl negerai yra async voidas? Kas negerai su async voidas? Tai, iš dalies, jo. Bet. Nu tai, kas blogai? Kas konkrečiai blogai? Labai konkrečiai blogai. Jeigu mes async turim, tai vadinasi viduje kažko laukiam, ar ne? Taip? Tai jeigu mes jau viduje kažko laukiam, o ko mes galim laukti? Rezultatų? Ne. Nebūtume. Nu, await galim naudoti tik su tasku. Await galim naudoti tik su tasku. Tai jeigu kažkas yra async, tai mes implainam, kad viduje jau kažko laukiam. Tai išorėje, ta prasme, tam antraškai metodo, irgi tikrai jau minimum tas, kas viduje bus laukiamas, tai ir viršuje tai to turėtum sulaukti. To tasko, nes jau tas yra pakankamai sunkus ir viršuje tu turėtum pasakyti, kad manęs lauk. Tiksliau, suteik galimybę, kad kažko lauk. Nes jau tas viduje yra sunkus, tai jeigu aš viduje turiu taską sunku, tai ir išorėje tas bus sunkus. Tas metodas, kuris turės kviestą taską, paustą taską. Tai todėl jis neturėtų būti voidas. Jis turėtų būti taskas. Nes aš turėčiau suteik galimybę, kad jo lauk. Bet yra šitas aš. Ne. Aišku, ką mus? Lentą aš galėčiau naudoti? Trint galiu? Tikrai? Tada vadinasi galiu. Ne. Čia yra void, async void. Async void, gal tai yra man. Ne, man atveju. Async void. Ir sakau heavy. Heavy. Heavy, tiesiog tai. Asyncas sako gale vaikai. Gal tai. Nu gerai. Away. Čia tarkim kitas paskas. Heavy async. Kuriam aš sakau tretsveiks visam. Ir čia įkalo aš awaitinu čia to neliesi. Kas įvyksta? Kas įvyksta? Kas įvyksta klausimą? Šito gerai, kas įvyksta? Čia tarp lovo, kad dar... Kas su šitų įvyksta dalykų? Kur šitas ranis? Šitas jis.
that's the outcome. Unless you're around the necklace or not. No, this is Burma. The Yatas Geeks Tipoya. This is Antra. For task here, no. Pret, pula, pret, pula. Jeigu, tai gerai, dabar koks skirtumas tarp šito ir šito. Koks skirtumas tarp šito? Tai kokias išvados galim? Ar gali išvados padaryti iš to atsakymo? Ne. Ta prasme, šitam potencialiai yra nes va toks. Anyway. Su šitą atsakymą. Matai, kad šitam kažkas yra kažkoks atsakymas. Ir šita vieta, šito atžvilgiu, jinai blokuoja. Nes čia sinchroniškai veikia, tai tu vis tiek laukti, kol šitas pasibaigs. Šitas visas, kol pasibaigs, kol laukti. Štai vieta. Tai yra labai seniai. Laukti. Visai. Taip. Tai, ta prasme, jis greičiau netruks negu šito laikas, kuris reikalingas šitas vienas nuo šito reikalingas. Ta prasme, jis ilgiau trumpiau netruks šitą vietą. Taip pat ir šitą, bet šitą neblokuoja, šitą blokuoja. Ir problema tame, kad aš nelabai galiu ką padaryti švariai, kad iš voido, kas yra nesinchroninis, padarysiu asinchroninį. Galiu vieną dalyką padaryti, ką parodysiu, bet ką norėjau pasakyti. Jeigu čia yra asinkas, tai mes awaitinsim tą. Jeigu yra asinkas, tai bus ir taskas viduje. O jeigu yra jau viduje taskas, tai šita visa funkcija gali qualifying kaip sunki funkcija. O mes sunkų funkcijų turėtum laukti, o ne blokuoti. Todėl šitas irgi turėtų by default būti taskas. Tai jam žodžiu visur taskas, kur aš visi. Beveik. Kada nerašyti? Tiksliau, kartais mes nelauksim, 100% nelauksim kažkokių funkcijų. Tikrai nelauksim. Tuos mes jas paleisim, jų vidui lauksim. Bet kažkas kitas jų nekvies. Tikrai nekvies. Jeigu kviečia, tai panaudos. Kokios tai funkcijos? Kokios funkcijos pats niekada nekvies? Niekada. Neturėtų jas veikti, tai panaudos. Ar neina patys kviečia? Ar event handleris patys kviečia? Jie tiesiog iškauna, pasakai, kokį eventą, kas handlina. Bet tu neturėtum kviesti dalykų, tiesiog funkcijų, kurios handlina kažką. Jas kviečia tie event handleris. Ir that's it, jų pats neturėtų. Nes on button click man kviesti ir sako, nu jis taip, visiškai nieko man nesako. Aš nežinau, kas vyks. On button click gali būti kažkokį failą savo, ne? Tai va, aš failą galiu tiesi, kad savo, bet on button click man netiesi. Tai va tokios funkcijos, kaip event manageriai, kaip mainas, jos gali būti pasinkroti. Be taskų. Visos kitos, be išimties, turi be taskų. Kodėl mes jų negalėsim laukti? Pavaiko negalėsim tiesi. Aišku? Продолжение следует...
Async mainas prasidėjo tik nuo etapo 7.1, todėl jeigu by default įsijungsit naują savučiną console application, tarkim, tai jums sakys, kad jis not spot. Savo gamynas negali būti asinchroninis. Bet jeigu pasirinksit kalbos settings ir iš defaultinio 7.0 perėsit į 7.1 ar aukštesnę, tai tada galėsit. Ok. Toliau. Čia dalykai, kada galit asinchroniškai kažką daryti. Come on. Kaip esame, kad nedingsta. Ką man reikia padaryti, kad dingsta? Ne, man kaip tik dingo. O, genis. Gerai. Tai va. Tą scrum, nu gerai. Čia turim event handlerį ir sakom, kad kai kažkas įvyks asinchroniškai, mes kažkas sunkaus įvyks event handlerį, event handleris bus skolinamas toj pačioj vietoj, kur tu parašyk jūs lygį, subscribe. Tai main thread ir pašai. Ir jis blokuos. Kai jį nušoks, jei kažkas sunkaus įvyks, jis blokuos. Tai bus unresponsive UI. Tai mes turim juos irgi padaryti asinkus, jeigu jie daro kažką sunkiau. Tą scrum paleidžia sinchroninį dalyką asinchronišką. Ir aš praeitą kartą bandžiau paaiškinti, kodėl tą scrum yra blogai. Tiksliau, kodėl tą scrum nėra pakaitalas task in general. Ir man tai nesigavo paaiškinti, iš tikrųjų. Ir nelabai teisingai paaiškinti. Tai pabandysim paaiškinti. Prieisim prie to. Tai taip pasinchroniškai paleidžiam dalykus. Ir kuo blogai yra task run. Kairiai yra pavyzdys task run. Kas įvyksta? Kai tu pasakai task run, tai tu sakai vėl. Permeti savo kodą, kuris buvo taskė ant, tiksliau, kuris buvo tam delegate, kurį padavėjai yra, jis permeta tą į pretpoolą, bet tam fredė jis tą kodą, kurį reikia eksekutinti, tą fredą jis visą blokuoja. Visą fredą tam blokui dedikuoja ir nepaleidžia. Tai realiai gali sakyti, kad iš sinchronio, iš kažkokio konteksto tavo kodą permetė į pretpoolą ir kažkokią giją pasiėmė laisvą ir tuo pačiu metu tą giją uždarė. Kol nesibaigs tas mano dalykas, kurį aš raninu, tol aš tos gijos nepaleisiu. Ir neleisiu kitiems taskams suvokti tą giją. Tai visą giją aš užblokinu, užblokuoju ir į mano. Tai tai daro tą skrantą. Tai jeigu mes viską, tarkim, įsivaizduojam, alę asinchroninį visą libą padarom, kur leidžiam, kur neperrašom metodo asinchroninio su tasko, o viską perrašom tą skrantą. Sakom, tai asinchroninį. Tai tada mes gaunam greitai, kad pasibaigė resursai, mums gyvių tiek neužtenka, nes jau mes negalim šokinėti. Dešiniai mes turim tas pusdėrytės, kurios neša po lapą. Ką tai reiškia? Reiškia, mūsų bottleneckas yra trafik. Tai yra koliniai API, tu lauki šį API'us, kol nuės requestas, kol grįš responsas. Ir tie visi dalykai neišnaudoja tavo procesą. Jie tiesiog laukimas. Kai yra laukimas, mes turim taską ir await. Kai kažką jau tu ten dirbi, procesinį, tarkim, vieną failą gigabaito nuskaitai su kokiais 5 procesoriais, tai tada tas skranas bus. Tik naglesnis. O kai
kažką, kur lauki, tai bus awaitas ir callas asynchronous metodas. Tai čia tie du skirtumai. Tai tas kranas SPU-bam dalykams, o await async kažkoks bus input output bam. Tai tiesiog lauki kažko ir pats darai mažai, o tas kairėje daro daug, bet neatiduoda to konteksto, kuriame jis dirba kitiems. Dešiniai daliniesi kontekstu, kairiai neatiduoda kontekstu. Dešiniai daliniesi gijomis, kairiai neatiduoda toj gijoj, kur išėmė. Ir šitą seka dar vienas dalykas, kad iš tikrųjų .NET pretūlas yra sudarytas iš dviejų dalių. Tai vat būtent tas scrum dedikuotas pretūlas, kuriame sėdi sunkus taskai, kuriame sėdi taskai, kurių nepaleidžia. Kaip, tiesiog, kurie paima giją, tiesiog, kur sėdi gijos, skirtos taskams sunkiems. Tai kai vat jau į tokią giją nusėda kažkas, tai jos niekas ir po to nesitelė. Antras, tai yra SPU bound. Tai yra toks, kur nuėjo į giją, nuėjo 100 gyvų, ir tiksliau, 100 taskų, vienas taskas nuėjo, 100 taskų nuėjo, ir po to 100 taskų, jie ten per kokias 5 gyjas nieko suvėjo, kažkas to. Tiesiog, jo. Tai, ir dažniausiai būna input output bound, dažniausiai neturi tokių procesų, kad nu jau to procesas ten 100% sukasi, ūžė, pulingo reikia, nu taip nebūna, dažniausiai tiesiog lauki kažko. Vat jeigu nesinkroniškai darai, tai tada blogai. Tu 100% užlokintą procesą ir jis nieko nedaro. Bet jeigu sinkroniškai lauki, tai tu sakai, padarysiu kažką, nuspalvinsiu langelį, pažiūrėsiu ar paklikino mane, bet to pačiu metu palauksiu to kažką, kas randina. Lauksiu, bet neužsiblokuosiu. Tai čia tie du skirtumai, kur vienas taskas išnaudoja jie kokiais 1-2 procentais, bet tą jie gali naudoti daug taskų, o kitas kur 100% vos ne ir vienas taskas. Long running task, tai yra Stack Overflow vienas žmogelis parašė, kad long running task yra daugiau negu pusė sekundės. Jeigu daugiau negu pusė sekundės, tai toks taskas yra long running. Tai tokius taskus reikėtų tiksliau neblogai paleisti su task run. Nes tada mes jiems rezervuojam tą giją ir nėra taip tik tragiška. Long running yra toks properties taske, tai kai taską sukuri su long running properties, tu sakai, kad jis tikrai sukurs naują giją, kurioje sėdės. Irgi pretpūlę, bet sukursi naują. Vien dėl to, kad neužokupuotum vietos, į kurią galėtų kitos gijos laisvai šokti. Kore, berods, jei gerai supratau, to jau nebėra. Ir šitas deprecate, kind of deprecate, gal kažkur aš keitis kažkoks yra, bet žodžiu, kore šitos long running jau pats scheduleris nusprendžia, koks taskas yra long running. Užsimarkinau, užsipleginau, išsitrytinau, jeigu jau running daugiau negu pusę sekundės, jis ten po to handlins pats. Waitas ar geras dalykas? Kaip man? Turi taską ir gali arba awaitin taską, arba waitin taską, ne? Jo. Jis waitas deadlocks. Waitas jums turėtų būti sinonimas į deadlock. Kaip peti waitas, apie fuck that shit, viską blokuoja. Viską, ką tu turėjai taskę, prarandė. Nes tu sakai, kad staiga man tas padarytų nereikia ir tu taskui overheadą turėsi su paleidina,
galbūt viduje jo laukime, bet in the end to wait in seconds. Tai šitų dalykų turėtų būti pamažiau, kada jūs galėtų prisireikti? Tai reikia laukti Ne. Kai yra wait for all, tos dalykas irgi. Tai yra paralelį poryčių, kaip turime atrodo, ne. Tai vis tiek laukti pabrėti, kad bus nukardėti. Gali tasta turėti, yra sinka turėti, yra wait ir irgi. Esminis dalykas čia labai panašiai kaip su async void. Tu šitų tu dalykų neturėtum turėti kažkur low level lygmenį, neturėtum libo rašyti, kur va tokias nesąmonas daro. Tu turėtum tai turėti neįne pavyzdžiui. Vaitas neįne yra, ok, tikrai turėsi kažkada sinchronizuoti ir viskas tu atvarko, jeigu nesinkuo. Event handleryje tą turėti nėra taip gerai. Ne, event handleryje ne. Kai programą užsidaro, baigėsi programą, jau viskas ten langai išsivalė, bet kažkokius taskus paskutinius surinkti ir panašiai. Tai irgi tas vaitas galbūt nebūt toks tragiškas dalykas. Tai va tokiais atvejais, kur jau paskutiniai tie kolai ir endpointai, ir kai jau tau tikrai reikia visko sulaukti, tai jie nėra tokie dalykai. Bet reiktų žiauriai vengti. Jei gali, nerašyk. Vaitas blogai. Tai geras mimsas, kai tu kvieti vaitą, dievas kačiuką nuo šito nekaltų. Kitas yra panašus dalykas, result. Tai analogiškai. Jeigu sakai task.result, tai žūsta kačiukas. Tai nekviesti. ką turiu omeny, nes deadlockinu savo programą. To įgyjo į programino, tada viskas stoja, kol paskas grįžta į tą kontekstą. Lauki be reikalo. Apie šitą dalyką kalbėjom praeitą kartą šiek tiek. Configure await yra. Tai toks bairis. Žodžiu, kai tu iš kažkokios gyjos, tarkim, iš pagrindinės gijos, tai yra tos, kuri paleido tavo procesą, kiti taską, jam reikia grįžti. Grįžti į tą kodo vietą, iš kurios jis buvo kolinas. Ir ta kodo vieta vadinama synchronization context. Tai yra vieta, iš kurios buvo paleista. Ir kartais mums nereikia grįžti grynai į tą pačią giją. Mes tiesiog norim tęsti darbą. Suokim rezultato, gavom jį, pasiėmėm, o toliau ko, tik paleidžiam tą giją ir viskas. Tai kai mums nerūpi tas kontekstas, tai mes galim uždėti configure await false. O tas sutaupo performance. Nes nereikia taskui kažkaip susirasti vietos, į kurią grįžti. Vietos, ta prasme, gyjo. Jis gali toj pačioj gyvoj kur randino ir pasibaigti. Tai čia pliusas to. Tada klausimas, o kodėl tai nėra defaultinis behavioras ir ką man reikia visada užsakyti configure await false, nes by default yra true. Nes desktopinėse aplikacijose mes turim tokį dalyką kaip UI threadą. O UI threadas viskas, kas su UI related, tu negali pasakyti text label.text lygu kažkas, jeigu tu nesi UI thread. Jeigu nesi UI thread, gausi exception. Tai su configure await false, tu nebūsi UI thread po jo, ir todėl, kai kažką updateinsi, kas yra susijęs su UI, desktopinės aplikacijos, gausi exception. Tai todėl jis nėra galbūt dėl to jie galvoja, kad nedaryti defaultinio. Tai taip.
Synchronization kontekstas, apie šitą kalbėjau, jeigu norėsit paskaityti apačioje, yra postas, kuris šiek tiek pasenęs, bet aprašo neblogai. Tai desktopą turim UI threadą, UI threadas yra synchronization kontekstas. UI threadas desktop applicationuose yra synchronization kontekstas, nes iš jo kviečiami paskai. Iš jo. Todėl reikia grįžti į jį. Kartais nebūtina, bet tada neapsendeitinti dalykai UI-us. Ir įdomus dalykas, konsolė neturi šito dalyko. Konsolė neturi synchronization konteksto, konsolė runna ant threadpool'o. ASP.NET'as, jeigu žiūrim neporinį, turėjo kažką panašaus, labai panašaus į konsolę, bet su keliais niuansais. Kas man realiai vis tiek nebuvo kaip skirtumas, bet žodžiu .NET Core nėra irgi synchronization konteksto. Ir konsolė lygiai taip pat behavins kaip ir website. Ant ko. Jie neturės tą konteksto ir viskas ant ratų. Tai neturės konteksto, vadinasi jis null, jeigu neturi konteksto, vadinasi configure await, false, nieko neduos. Nėra konteksto, į kur man grįžt, nežinau. Nėra skirtumo, nėra tikslai kažkur grįžt, todėl ir configure await nebereikia atporę visiškai tiesi. Skirus desktop apps. Tai kaip mes darom? Jeigu reikia laukti tasko arba gauti rezultatą, mes naudojam awaitą, bet ne waitą. Ir ne rezultą. Jeigu reikia daug dalykų sulaukti, mes turim await task when many. Bet ne wait any. Tai čia vieną pirmą pasibaigusį tasko paimą ir stoja. Trečiu atveju mes turim, kai visi pasibaigė, ir paskutiniu atveju turim, kai tiesiog po pauzės laiko kažką padaro. Tai kairiai pusiai, kairiai atslypas, ką padarys? Deadlockins visą giją, o antro atveju tiesiog, sakys, šiekis ir turėkis, ir po tiek, kiek aš pasakysiu, tarkim, minutės, man viškas gal. O kas vyksta tarpu? Nieko. Bet ir neblokuos. Tiesiog nieks nevyks. Tas vaikas kažkokiam taimėlį tikriausiai bus pašautas ir po tą pašovimą handlins kažkoks kitas threadas ir po minutės, tarkim, grįžti į tą vietą, kur turėjo pasakydamas, kad va, aš baigiau, gali to nutesti. Tai ten pareikės antrėjai, galbūt, pavyzdžiui, domovės, ir bandai pareikėti, kad tas nėmas, kad įdomu, įdomu, bet įdomu, ar bandai rašinėti įdomu, ar dėti sutiškant, kad tai skirtingus įrašus pagal, ten tas skirtingos kaip pavadžių, ir ten įstantų, įsitikti darbą, tai darbus kiekvienai vienu metu ten sudėšimės įdomu. Vienu metu yra blogas pasakymas. Tavo bottleneck'as nėra procesas. Tavo bottleneck'as yra duombazė. Duombazė tą darys galbūt lėčiau ir dėl to, manau, tu turėtum nebent skirtingos duombazės. Tas skirtingos duombazės? Manau, vaikas tam nereikėtų to. Tą skrą nereikėtų daryti, nereikėtų naujų tų threadų kurti, o tiesiog sakyti, kad sukūrėjai, neblokuok, bet ir nebūtinai yra paraleliai. Tiesiog vieną, po kito sukūrį vizdėjai, bet neblokuok. Manau, tai nereikia to išlaužti iš to vietą, nes netame problema. Problema tame, kad tos operacijos duombazės daly trunka ilgai, bet ne tai, kad tu komandą paraleliai. Tu komandas ilgai nėra, duombazė komanda ilgai yra. Neįdomu, iš tikriausiai man iš karto rašau, kad į duombazę. Tai tą visą tą darbą išskirstu ant daugiau. Man atrodo, duombazė turi, prasme, duombazė yra procesas, man atrodo. Connection'as yra kažkas tokio kaip procesas.
kaip tu atsidarai connection, ar tu jį užimi ir panašiai. Kai tu paleidi komandą, aš įsivaizduoju tavo botnet aplikaciją ne helgina, kaip ją runnint, aš kaip įsivaizduoju, o database'as ne helgina, kaip ją runnint, tas provideris. Galbūt gal aš nusišneku, nežinau. Bet mano manimu, to nereikėtų paralelizuoti, nes tau reikės connection visų pirma, man atrodo, atidaryti daugiau, galbūt. Ne. Tai tu daugiau problemų sukuri, negu sprendi to ką. Nelabai geras. Bent jau nemačiau, kad kas nors taip daryti. Ir tikriausiai dėl priežasties. Pasistengsiu pasigilinti šitą klausimą ir konkrečiai pasakyti, what can go wrong. Tai tikriausiai many things. Exception handlingimas. Ar kaip handling exceptions, sakykim, kažkas nulūžo. Ir so what? Kažkas nulūžo? Ką try catchinai? Konkrečiai? Ne, bet su asinkroniniu programavimu. Ok. Vėl parašysiu kažką. Jei jau parašau, tai turim taską, kuris, sakom, vėl parašau dėmesį. Tai yra mūsų klausimas. Čia kažką padaro. Ir tada sakau, try. Sakau, dėmesį. Catch. Tarkim, man svarbu faktas, kad hitino, o ne ką padarau, ar padarau. Ar šitą vietą, čia tarkim, exception. Šitas taskas nieko nedaro, tiesiog jis exception šal. Kodėl nepagalbūtų? Aš kiekvienas ir naskas. Ne. Ne taip. Gerai, pagalvom, kas ir reikia, ne? Raikia atveju. Jo, turiu reikia. Tai kaip šitas dalykas reikia? Sakom, paleisk paską, kadangi jis yra jau taip prasas, tam reikia tas kam reikia. Tai jau reikia tam reikia paską. Tada, sakom, kečiai tą paską. Nelaukia, bet iš karto kečia. Tai gaunasi, kad mūsų cash bloką šitą vietą tiesiog handlina arba pasą gražiai paleisti. O jis bus gražiai paleistas visada. Tai jeigu tai for handling exceptional, jie neišaus. Nes kas įvyks try išaus, tada paleisi taską, tada tu būsi kažkur čia, tada nuvarysi čia, galbūt, gal ne, bet prabėgti šitą tikriausiai. Pradėkti, kažkur čia rabūsi, ir tada dėtum šitą vietą. O kečias mūsų jau seniai iššoktas, jau seniai tas, kad iš jo išliko. Ir kodėl čia nesunegimas? Sabūšinas to? Tai jeigu čia tas, kas pabėgo ir iššoko, ką mums jo reikia padaryti? Jeigu jis nušoko. Jeigu jis buvo per greitas ir pabėgo šitai kečiai. Pabėgo. Mes
sakant, to nelieka. Tai nereik dabar. Mums pečiu kaip brangus, mes nužudyt nenori. Tai jei nedarbuotinam, tai yra kita galimybė, kad mažesnė. Jei mes darbuotinam, tai vaikinam. Tai jeigu čia turi atsijungti tą funkciją kažkokią, tai čia gali vaikinam. Jeigu čia vaikinsi, tai sakysi, kas įvyks. Kad tai try kažkokį taską paleisti, bet palauk, kol jis baigs vykdytis. Ir jeigu čia exceptioną išnešiu, aš vis dar būsiu čia, nes aš čia buvau nebokoju, bet tiesiog lauk, su teimu, ar aš dar esu trajai, todėl nušoksiu į cash. Tai visais atvejais, kai handlini šitus, turi arba awaiten, arba wait. Waitas ir išnešiu. Viskas tas varkoj, bet tu turėsi tas pačias programos, tik dėluoti. Bet čia kažkaip grįžtų. Aš čia dar jėgų. Tai kažkaip nemažu, ką mes tarp nukau. Tai šituo atveju, jeigu aš čia turiu taską, kuris prone exceptioną, tai jau čia neawaitino ir nevaitino, tai exceptioną taip ir neišaus. Tiksliau, jo nesuhandins, jį iššaus. Jis nukeliaus į patį galą, išburbuliuos į viršų programos ir tiesiog bus unhandled exceptionas. Nors jis jį unhandinės. Tai šitas unhandled. Ar žinot tokį dalyką kaip global error handler? Naudoja? Pavyzdžiui, jeigu jūs erorą nehandlinat, bet tik užlogit, norit tikrai, kad lūžtų, arba norit, kad user friendly messages grįžtų, bet su juo nieko explicitly nedaro. Šiaip sako, something went wrong ir nuredirektinat, tarkim, kur nors, ir užloginat, kad buvo exception. Labai validus keisas. Ir tikrai nereikia kiekvieno requestą try catch, jeigu sutailinot, tai va, redirecting ir padaryk tą. Tu gali globaliai visus, kas nebuvo handlinta, įsihendinti va taip va tiesiog užlogin ir sakyt something went wrong. Tik šitą sprendžia global error handlers ir realiai kiekvienas streamworkas savo turi būdą. Nepasakysiu sp.net'as ką turi, bet console applicationas ir desktop visi applicationai turi eventus. Tai žodžiu, yra unhandled application domain kuriant ir ten yra toks eventas. Unhandled exception fired, man atrodo. On unhandled exception fired kažkas atsitinka. Ten pasiduoda per eventų argumentus exceptions, kuris šovė ir kuris nebuvo handlintas. Tai va tokiuose globaliuose event handleriuose gali ir va šitą exceptioną parodyti. Galbūt. Su predais toks dalykas, kad nebūtumai. Ir pamatysim, kad nebūtumai. Iš projekto tą pavyzdį labiau parodysiu, kuriam nesusiekti. Tai va, kodėl šitas nebus suhelintas, tas kranas? Peršoks. Kodėl peršoks? Taip. O awaitinė su handling. Jeigu waitinė, tai toks dalykas yra visi taskai, tarkim, du taskai išmėgė du exceptions. Nu, pagrėt. Tai o tu exceptioną gausi, tik kai waitas pasibės. Jeigu su vaiku bus, tarkim, jei kačiuką žudai, tai su vaiku. Tai tie exceptionai bus į exception listą. Stekinam. Kol tu turėsi tą try catchą ir turėsi tą. Tai visi, kas failino, jie eis į listą exception.
Jo, ir, ir tas exceptionas vienas didelis bus aggregate exception, kad, kad daug. Jo, tai kaip matai, exception countam parašyta, tai tuo metu vienas taskas sutailimo ir vienas exceptions aggregate. Gali būti už nesting exception. Tarkim, vienas aggregate exceptionas savie turės aggregate exceptioną kitą, o tas savie vėl aggregate exceptioną, o jau tas savie turės kokius tris paprastus exceptions. Tai tada galvojam, o tai, na, kaip mums suhenda šitą dalyką. Nes tu turi kažką, kas potencialiai eina gilin, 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 rekursiškai galbūt reikėtų lysti į, į, į tą dalyką. Man atrodo, inner exception yra vieta, kur handlamas, kur, kur undefined. Tai aggregated exception, inner exception bus tie trys. Tai jeigu norėtum visus suhandlinti, tai kažką rekursyviai reikėtų vysti gilyn į kiekvieną tą exceptioną ar panašiai. Bet, dėkui Dievui, turim aggregate exception metodą let, kuris iš tų užnestantų padaro vieną normalų listą. Su vienu listu mes galime skaluoti ir žmogų šį feisdėti. Tai jeigu norim ne aggregate exception, kaip čia turim, o normalaus, tai mes awaitinam, o ne waitinam. Tai dar vienas dalykas, kodėl apsimoka nežudyti pačių. Nes gaunam normalis exception. Taskai kartais būna tokie, kad paleidi ir pamiršti. Tarkim, tu nori... Ką čia nori padaryti? Nori... nusiųsti kažkokį atačkantą į database, bet jis nėra toks esminis, tu jį gali ten kažkokį taskų paleisti ir, ir tavo rezultatas nelabai svarbus. Tam kažkam, kas, kas, kas į kur siuntai gal aktualesnis, bet tau nelabai aktualus. Tu galbūt nori labiau fakto, ar, ar, ar pavyko, ar nepavyko, ar deci. Bet tau nereikia nei laukti, tiesiog paleidi ir pamiršti tą dalyką. Tai tokių yra taskų. Tai, tai jeigu toks taskas failintų .NET framework, kuris yra senesnis nei 4.5, jūsų ir procesas, iš kurio buvo paleistas taskas, nulūžtų. Po 4.5 frameworko, ok. Užduso tas taskas, užsilenkė, bet never mind. Niekas, niekas nuo to nenukrešino. Tiesiog turit erorą, kurio niekada nehandlinat, kuris nežino, kodėl nulūžo, ir galbūt nežino, tu žinu savo nulūžę, nes, nes neįvyk. Bet po 4-5, nu, tai taip tai, tai nehandlinama, bet tą galima visgi suhandlinti. Ir yra vien tie eventai. Jeigu imsim console application, ir, ne, console application nesiskaito, jeigu imsim desktop kažkokį UI, WPF arba, arba Windows Forms, tai yra toks application elementas thread exception, unhandled thread exception. Ne, berods tiesiog thread exception. Tai vat, jeigu šitą eventą hitina, vadinasi, jūs turit nesuhandlintą eventą, tiesiog nesuhandlintą exception, kuris yra thread. Jeigu thread kažkuriam, kuris nėra main thread šovytas, vadinasi, tiksliau, jeigu tas eventas iššovė, vadinasi, jūs turit nesuhandlintą exceptioną kitose kažkuriuose threadose. Ir vat per tą exceptioną galiu suhandlint, per tą eventą galiu suhandlint vos fire and forget exception. Šiaip jau. Nepakenktų, manau. Nes jei kažkas nutiko ir tu nežinai, kaip kažkas nutiko, tai why not, sužinoti. Jeigu turi galimybę, ar tai tavo efortas pasibaigė tuo, kad tu įdedi vien handlerį ir suvalgai 5 eilutės kodo.
o galbūt potencialiai sutaupai 5 savaitės savo darbo laiko. Tai manau, apsimo. Ar ne? Bet sakau, labai reikia gerai šitą suprast, nes kartais tiesiog taip nevyksta teoriškai, gal ir gerai skamba, kad tai praktiškai nevyksta. Tai tie dalykai. Turim app domain, kuriam domain, unhandled exception. Tai čia console application, taip pat Windows Phone application, taip pat WebF, žodžiu, paprastesniuose dalykuose turim šitą eventą ir jį handlinam. Ir jis bus skolintas, kai turėsi exceptioną, kurį išaus, bet ne handlinis. Tai nušoks tą eventą į tą eventą handlerį ir ten gali, pavyzdžiui, tiesiog užloginti. Iš kitos pusės taskai turi tokį naglą dalyką. Ir tu gali sakyti taską task su kitu task. Tai šitoj vietoj net nepasakysiu, ar čia viso geras pavyzdys, bet žodžiu, jeigu taskas, nežinau, ar tai tinka in general exceptionui, bendru atveju tu taskus turėtum handling awaitindamas arba waitindamas. Nes priešingų atveju tu nesulauksi pabaigos, tiesiog nuvažiuosi. Bet tu gali tą suhandlinti potencialiai su continue with. Tuos taskus gali susišeinant. Tai continue with, čia reikš, kad po šito tasko įvyks kitas taskas. Ir tas kitas taskas potencialiai gali būti taskas, kuris handlina tos exceptions. Tai kitame tame exceptionė suhandlina. Bet čia labiau tinka, kai tu nebūtinai exceptioną išauni, bet nukencelini taską. Iš to atveju aš nukencelinau taską, ir kai nukencelinau taską, jis pasibaigė. Ir kai jis pasibaigė, aš tiesiog tikrinu, ar jis pasibaigė dėl to, kad jis buvo nukencelintas, ar dėl kitų priežasčių. Jei nukencelintas, aš tarkim sakau, kad tai buvo kažkoks exception. Greitai, kad taską nukencelintum, tau reikia tiesiog paduoti cancellation token. Tas pats ir in general thread'o sustabdymui, kad tu sustabdytum kažkokį thread'ą, kuris renasi, tau reikia paduoti cancellation token. Kad paduotum cancellation token, tau reikia susikurti cancellation token source. Tai taip mes galim nukencelinti taską. Mes turim while true loop'ą labai baisiai atrodantį, kuris infinitely darys dvi operacijas realiai. Užloadins stoko informaciją ir palauks kažkokį intervalą. Ir po to vėl pakartos. Nebent mes nukensime. O nukensimėlum kaip? Cancellation token cancel. Paduodami cancellation tokeną, kai pradedam taską, mes jį kaip ir sulinkinam su to tokenu ir po to kėsdami cancel su cancellation tokenu mes nukencelinsim visus taskus, kurie buvo paleisti su to tokenu. Gali būti keli tie tokenai, bet vienam taskui vienas tokenas, keliem taskam gali būti tas pas tokenas, gali būti ir skirtingas. Dar vieną dalyką paminėti, jeigu taskas turi savyje užnestintų čiau taskų, tai jos irgi reikia nukesti, nebent tau poktų, ar jie baigėsi ar ne, ir tu nori tiesiog skirti, I'm done. Best practice, iš tikrųjų net ne šitas, bet šitas veikutės susipaprastintų į tokį parašymą, token throw if cancelled. Irgi yra tokia viena eilutė. Tai čia tiesiog realiai daro tą patį, sako, jeigu tu mane nukencelinai, throw if exception. Throw if cancelled, duos operation cancelled exception.